Visai netrukus prasidės 19 turo aptebėta lygos rungtynės tarp šeimininkų Kauno rajono Hegelmen ir Alytaus Dainavos ekipų. Ir vieną iš jų išvysime ir dabar, šį kartą pasirinktas kiek kitas variantas, įžaidžiamas kampinis. Ir toliau kamuolys buvo Dainavos baudos aikštelė, Thompsonas gavė smūgis iš toli, iš oro, tikrai gana neblogai čia. Radčenko perdamas į baudos aikštelę ir čia puikiai sužaidžia Figueiredo, perdamas į baudos aikštelę. Smūgis į vartus ir tenais nuo vartų linijos traukia kamuolį vienas iš Dainavos ekipos futbolininkų. Šį smūgį Hegelmeno ekipos futbolininkai, šiokia tokia sumaištis Kauno rajono komandos baudos aikštelėje. Sorokinas smūgis kairė koja, labai pavojingas smūgis, per daug erdvės čia susikūrė ir Stanislavas Sorokinas ir Tomas Švetkauskas labai nepatenkintas. Pavojingiausia Dainavos proga pirmame kėlinyje. Zabita. Perdamas vienu lietimu baudos aikštelėje ir čia puikiai skaito situaciją Tomas Švetkauskas. Danglubičius, gražiai čia žaidžia Filipas Danglubičius, turi ir dvies Misakis Sato, keičia atakos kryptį, Didis Lutumba Pitakas, skuba ten per nugarą ir Hugo Figueiredo, Didis Lutumba Pitakas, smūgis ir šį kartą virpstas gelbsti Dainavos komandą, viską puikiai šiame epizode atliko Kauno rajono komando, puikų smūgį vidinė pėdas dalimi atliko ir Matulevičius, ir čia naisklysta Matulevičius, perima kamuolį Arūnas Olukbogi, ką nuspręs Dainaviečių ekipos puolėjas, prasivaro iš šią kamuolį pro Tomą Švetkauską ir raudona kortelė yra rodoma Tomui Švetkauskui, vadinamoji paskutinės vilties pražanga, na visiškai šiame epizode nėra kaltas nuo Tomas Švetkauskas, bandė jisai taisyti savo komandos draugo Giedrius Matulevičiaus klaidą, prieigose Stučkūno perdavimas į baudos aikštelėje, bandymo smūgiuoti ir ten panašu susidūrė galvomis Misaki Sato ir Mateusas Araujo, panašu, kad japonai viskas baigėsi gana gerai, svarbu, jog jis pats gali palikti aikštę. Nefiksuojama šia taisyklių pažeidimas, bet Matulevičius gerai perima kamuolį. Danglubičius, smūgis į vartus, labai pavojinga situacija ir dar vienas smūgis, Giedrius Matulevičius. Sorokinas, smūgis kairė koja, labai pavojingas smūgis ir dar kartą susikūrė savo galimybę smūgiuoti į vartus Stanislavas Sorokinas. Dar kartą matome šio smūgio pakartojimą. Su kamuoliu prieky Rokas Rasimavičius, galbūt pagalvos ir apie smūgį. Rokas, smūgis į vartus ir viską teisingai šiame epizode padarė Rokas Rasimavičius. Bandys sudeginti kelintą 10 sekundžių. Thompsonas gavė, smūgis į vartus, labai pavojingas smūgis ir čia... Ir su šia paskutinė Maiklo Tuikio pražanga, kuri nebuvo užfiksuota, rungtynių arbitras Mindaugas Jeckus fiksuoja šių rungtynių pabaigą.